Mauzeri, aš jums paskaitysiu ištrauką apie Dominiką Štrausą Kahną. Paklausykite. Žinokit, gal gana. Palikite jūs seną žmogų ramybėje. Žmogų išteisino. Amerika net nepatikėjo tos moteriškės žodžiais. Tai Amerikoje jam baigėsi problemas, tačiau prasidėjo eventualiai Prancūzijoje. Tai vat aš jums kaip tik noriu supažindinti, išklausykite, cituoju. Ir tada žurnalistė rašytoja DSK kabinete ėmė iš jo interviu. Ėmė ir baigė. Kas ką baigė? Baigė interviu, toliau skaitom. Ir tada DSK puolė žurnalistė rašytoja, kaip pasiūtęs gorilos patinas, paglemžė po savimi ir gerokai apgraibė. Veiksmas vyko 2003 metais, ką šitai? Nu, žinot, nu, bet kodėl ta žurnalistė rašytoja tik dabar va tai prisiminė? Čia Prancūzija. Ji tik tais dabar, persiskaičiusi Amerikos spaudą, pagaliau suprato, kad tai yra seksualinis priekabiavimas, o gal net prievartavimas. Anksčiau negalvojo, kad čia paprastas prancūziškas flirtas. Jeigu čia ne tas amerikoniškas puritonizmas žmogus ir toliau keliautų savo po Ameriką graibstydamas kambarinės. A va, įdomu, tas Dominikas Štrausas Kahnas Lietuvoje nesilankė? Ne, pas mumis buvo tik tais Julio Iglesias, kuris apgraibaliojo tik tai vienai žurnalistei nosį. Į viskas. Nu, dar Ferhoigenas buvo atskridęs seksualinio poilsio, bet jis atsivežė savo sekretorę asmeninę. Vis tiek įdomu. Kai baigsis Dominiko Štrausio Kahno reikalai Prancūzijoje? Nu, tai bus pripažinta flirtu. Nes jeigu jau taip, tai tada visus reiktų sodinti. Ir Mitterrandą, ir Širaką, ir Sarkozy, ir De Gaulle, ir Pompidou, ir Belmondo, ir netgi Jules Verne už iškrypusias fantazijas.